Tęsame laidą Nauja diena, netrukus aptarsime geopolitinės aktualijas, užsienio aktualijas, bet greitos naujienos iš Seimo, mažo kiekio kanapių dekriminalizavimo projektas šiandien guli ant Seimo stalo, tačiau antrąją pakopą perlipęs pasiūlymas pasvarsimo projektui buvo pritarta, vis dėlto nebus išpildytas iki galo, sprendžiant dėl susijusio baudžiamojo kodekso projekto, jis grąžintas tobulinti ir baudžiamoji atsakomybė tokiu būdu bent jau kol kas panaikinta nebus, tai iš dalies toji dekriminalizavimo iniciatyva sakykime, atidedama po šiandienos Seimo sprendimų. Taip plačiau aptarsime trečiojo laidos dalyje su Laisvės partijos atstovu Vytautu Mitalu, o dabar kalbame apie tai, kas vyko ir vyksta pasaulyje. Bendraujame su Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojala. Linai, sveiki gyvi. Sveiki. Nuo Europos parlamento pradėkim, toks beprecedentis skandalas, vicepirmininkės suėmimas, kalbama ir apie kyšius, ir apie Katarą, ir apie prekybą įtaką. Kur čia esminė problematika? Na, be abejo, Europos parlamentas yra viena iš svarbiausių Europos Sąjungos institucijų ir akivaizdu, kad atskirų valstybių, atskirų lobistinių grupių interesai ten yra labai dideli. Na, Briuselis apskritai yra tas miestas, į kurį mėgsta vykti interesų grupės tam, kad išsikovotų savo palankius sprendimus, bet akivaizdu, kad šiuo atžvilgiu buvo nusižengta esminiams skaidrumo ir atvirumo principams, nes sukurtas buvo net pakankamas kontrolės mechanizmas, kuris užkardytų kelią panašu pakankamai rimtiems pažeidimams, kurie buvo padaryti ir dėl kurių šiandien pareikšti įtarimai labai įtakingiems Europos parlamento pareigūnams. Tad akivaizdu, kad yra didelis smūgis bendrai Europos parlamento įvaizdžiui, visos Europos Sąjungos institucijų įvaizdžiui ir bus labai svarbu, kaip Europa iš to sugebės išsivaduoti ir kokias išvadas padarys. Kokias išvadas reikėtų padaryti? Akivaizdu, kad reikia daugiau skaidrumo. Patys Europos parlamento vadovai šiandien pripažįsta, kad yra per daug neformulių susitikimo formatų, per daug įvairių procedūrų, kurios nėra iki galo aiškios ir apibrėžtos ir jos sudaro terpę tokiam santykiui, kuris galbūt yra nederamas, turiu omeny tarp Europos Sąjungos sprendimo priėmėjų ir tų interesų grupių, kurios neturi teisę tą interesą, kai lygiai taip pat kaip ir valstybės esančios toliau ar arčiau Europos Sąjungos taip pat turi interesų, kurie yra visiškai legitimūs ir gali būti vienai per kitaip ginami, bet visą tai turi būti daroma užtikrinant skaidrumą, užtikrinant etiką ir be abejo, net nekalbant apie jokias korupcinės schemas, kurios panašu, kad yra šių įtarimų pareikštų iš Belgijos teisėsaugos ašis. Čia kaip galėtume manyti, ar tai yra tokios praktikos nusistovėjusios, ar pavienis atvejis, nes čia tie 600 tūkstančių eurų grinais paimti per kratas atrodo pakankamai rimtai. Ar čia vieno klausimas, sakykim taip. Panašu, kad pradžioje buvo koncentruojamas į tai, kad galimai tai gali būti susijęs su sprendimais palankiais Katarui, dabar jau taip pusė lūpų minimas ir Marokas, tad akivaizdu, kad tas spektras ko gero aiškės tik tai tyrimo metu ir galiausiai tie galutiniai rezultatai gali skirtis nuo informacijos, kurią turime šiandien. Bet tuo pačiu mes turėtume traktuoti šitą įvykį kaip galimybę. Vis tik tai tas faktas, kad teisėsaugos institucijos veikia, jos renka informaciją ir užtikrina kontrolę, jis taip pat šiandien turi būti pastebėtas ir taip pat turėtume manyti, kad vis tik tai rodo, jog daugybėje kitų situacijų sprendimai yra priimami neturint šių problemų, neturint jokių įtarimų ar jo labiau įrodymų apie tai, kad sprendimus neteisėtai sąlygotų atskiros valstybės ar interesų grupės. Tad tą galime matyti neigiamoje šviesoje, bet taip pat matyti ir tam tikrą pozityvumą, kad tokie skandalai, nors dėja nutinka ne pirmą kartą, bet nėra Europos Sąjungos ar Europos parlamento veikimo kasdienybė. Kur toliau gali tas skandalas nuvesti? Na, sakykime, nežinau, kiek šansų diskredituoti save Europos parlamentui, kokie šansai galbūt, kad kažkas, nežinau, atsidurs už grotų ir panašiai. Smūgis aišku suduotas ir matome jau priimami konkretus sprendimai dėl Europos parlamento viceprezidentės pareigas ėjusios dar visai neseniai atstatydinimo, taip pat buvusio Europos parlamento narių ir kitų veikėjų atsakomybės, patraukimo atsakomybėn. Be abejo, kad reikalingi teismų sprendimai šiuo metu tik tai yra įtarimų fazė, įrodymai yra pateikiami, be abejo, jos reikės dar apginti teisme, bet aš manau, kad tie sprendimai bus padaryti ir net jeigu šiandien Europos parlamentas patiria smūgį ir be abejo, kad yra aptariamas tarptautinėje žiniasklaidoje.
žiniasklaidoje ir bendrai neigiamame kontekste, ilgainiui bus vertinamas ne tik taip pat skandalas, bet ir išvados, kurios bus padarytos arba nepadarytos po jo. Tai reikėtų tikėtis ir be abejo turėti lūkestį, kad bus padarytos deramos išvados ir mes matysime konkrečius sprendimus, kurie bus priimti pačiu artimiausiu metu tam, kad ateityje panašios situacijos nepasikartotų. Nes vėlgi natūralu, kad ES šiandien ir taip turi daugybę krizių ir taip turi daugybę problemų, kurias bando spręsti ir tai vidiniai niuansai jie tikrai nėra sveikintini. Kitas parlamentas - Lenkija. Lenkijos parlamentas paskelbė Rusiją terorizmą remiančią šalimi. Lietuva ėmėsi to kiek anksčiau, kokia reikšmė šito dalyko. Na, be abejo, tai yra pirmiausiai signalas. Tai nėra galbūt sprendimas, kuris savaime keistų situaciją, bet tai yra signalas, kad tikrai ne viena valstybė, ne vienas parlamentas Rusijos veiksmus vertina labai tiesmukai ir principingai ir nereikėtų to turbūt traktuoti kaip vienetinio atvejo ir taip nėra. Ir ateityje be abejo tai sukurs papildomą spaudimą ne tik tai smerkti agresorius, bet ir ieškoti teisinių būdų patraukti juos atsakomybę. Tai aišku nėra lengva ir galbūt šiandien pirminis prioritetas yra kiek įmanoma labiau padėti Ukrainai gintis ir apsaugoti tiek savo šalies gynėjus, tiek civilius gyventojus nuo galimų tolesnių Rusijos atakų, bet ilgainiui tai turės ir teisinę formą ir be abejo tokie politiniai pareiškimai galbūt tiesiogiai teisinio proceso nesąlygoja, bet yra tiesiog dar viena indikacija. Lietuva, Lenkija, čia tuos procesus ir baigiam ir tą terorizmą, ar gali ir kitos ES imtis tokio gesto, ES šalis imtis tokio gesto ar pasaulio šalis? Panašių gestų įmamas ir aš manau taip pat turime konstatuoti tai, kad pavyzdžiui tokios šalis kaip Prancūzija ir kitos jos taip pat labai tiesiogiai prisideda prie to, kad būtų renkami įrodymai. Tai, kas nutiko Irpinėje, tai, kas nutiko Bučoje, jau seniai yra nagrinėjama ekspertų, kurie renka įrodymus, kurie renka duomenis ir tai nebus tik tai žiniasklaidos ar pranešimai ar politiniai pareiškimai, tai bus surinkti faktai, kurie vėliau tikrai nebus pamirštami ir juos kartos ne tik tai Ukrainos lyderiai, ne tik tai Ukrainos teisėsaugos institucijos, bet ir tarptautinė bendruomenė. Aš manau, kad visa tai yra sunkus, komplikuotas darbas, darbas, kuris dėja kol kas dar negali pasiekti tų teritorijų, kurios yra okupuotos ir kur tikėtina panašių nusikaltimų įrodymų gali būti ir daugiau. Ne viskas yra matoma, ne viskas yra žinoma, bet būtinybė kaupti visus įrodymus tikrai egzistuoja ir aš manau, kad ukrainiečiai tam skiria didelį prioritetą ir jiems padeda vakarų valstybės. Dar karo metu ar gali turėti kokių nors padarinių Rusijai arba, sakykime, šalių kitiems teisės aktams, vidaus reikalams šitas paskelbimas Rusijos teroristinė valstybė? Nemanau, kad tiesiogiai, tai galbūt labiau netiesioginis veikimas ir turbūt tą galime sieti ir su dabar vykstančiais politiniais procesais ES vadovų taryba. Ten yra svarstomas naujas 9-asis sankcijų paketas, tad na, signalas iš Lenkijos turbūt nieko nestebina, bet tuo pačiu jisai ko gero dar kartelį moraliai pareigoja ES lyderius na, surasti konsensusą, nejudėti atgal, o žengti žingsnius į priekį, griežtinant sankcijas ir užtikrinant, kad anksčiau priimti sprendimai dėl sankcijų būtų efektyviai įgyvendinami. Nes vis tik tai na, politinės diskusijos, politiniai interesai, jie negali užgošti to fakto, kad Ukrainos gyventojai, Ukrainos piliečiai šiandien kenčia nuolatinius apšaudimus, kenčia nuolatinės agresoriaus atakas ir na, bet kokie siauri ekonominiai ir kitokie interesai atrodo kaip visiškai nepakankamas ir na, net moraliai nederamas pagrindas stabdyti tolesnės sankcijas. Kalbant apie tas sankcijas ir premjerė Ingrida Šimonytė pasisakė apie tai, išeina dabar taip, kad švelninant sankcijas Rusijos trąšų ir maisto eksportų, jeigu tos sankcijos būtų sušvelnintos, atsirastų niša, kurios dėka dalis verslininkų galėtų panaudoti dėl sankcijų įšaldytas privačias lėšas panašu. Kas čia per iniciatyva? Kodėl šitie du dalykai susieti galėtų būti, kaip manot? Yra kelios turbūt aplinkybės, tikrai ne vieną kartą esame girdėję iš Vokietijos, Prancūzijos ir kitų valstybių vadovų norą užtikrinti, kad maisto produktų tiekimas globaliai nestriktų, kad ypatingai tos valstybės, kurios yra vadinamieji globalus pietus, kurios galbūt nebūtinai smerkia Rusijos agresiją ir pirmiausiai koncentruojasi į tai, kokių ekonominių ir kitokių pasiekmių Rusijos agresija atneša, jos taip pat nori, kad vakarų šalis suprastų jų lūkesčius, na, nenukentėti kiek įmanoma arba
jeigu tas nukentėjimas vis tik tai bus, kad jo apimtis būtų kiek įmanoma mažesnis. Ir iš to kyla iniciatyvos, užtikrinti, kad kai kurios sankcijos nepaveikia Rusijos žemės ūkio sektoriaus ar maisto produktų eksporto galimybių, nors labai pabrėžtina yra tai, kad ES priimti sankcijų paketai išskirtinai pažymi, kad tai neturi būti sankcijų dalis, kitaip tariant, maisto produktų eksportas neturi būti užkardomas. Bet akivaizdu, kad praktikoje kyla niuansų ir tie niuansai kyla įvairių šalių uostuose ir panašiose vietose, kur užstringa, galbūt maisto produktai, jie negali judėti į priekį, nes nėra teisinių aiškumų. Tai toks yra oficialus aiškinimas, bet be abejo, Baltijos šalis, taip pat Lenkija tikrai principingai gins nuostatą, jog ieškodami, galbūt ir protingų sprendimų, mes negalime sukurti precedento sankcijų švelninimui ar sankcijų landoms, nes akivaizdu, kad vieno klausimo išskirimas yra sudėtingas. Jeigu bus sukurta landa vienoje srityje, tuo bus galima naudotis ir kitose srityse. Ir net jeigu bendrai sankcijos skambės griežtai ir principingai, bus klausimas, ar jų įgyvendinimas realybėje bus toks pat efektyvus. Apskritai kalbant apie, dabar turim, aišku, Lietuva, Lenkija priešinasi šitom sankcijom, bet turim šalis Europos Sąjungoje, kurios Rusija laiko teroristinė valstybė. Europos parlamentas lygiai taip pat. Ar pozicija dėl sankcijų gali iš to plaukti? Buvo Lietuvoje, sakykime, siūlymų apskritai uždrausti bet kokius verslo ryšius su Rusija ir paversti tai valstybinę politiką. Ar įmanomos bent kokiu nors mastu dar tokios iniciatyvos be samų sankcijų Europos Sąjungoje ir tose šalise, kurios užėmė tokią poziciją? Tai vyksta, galbūt nėra tokio vieno kategoriško sprendimo, į kurį galėtume referuoti, bet jeigu žvelgtume į platesnį kontekstą, matytume, kad faktiškai šita situacija, kurią jūs apibūdinote, jinai vystosi jau ne vieną mėnesį. Pavyzdžiui, mes matome, kad Europos Sąjunga drastiškai atsisija nuo rusiškų energetinių išteklių. Jeigu žvelgtume į tai, kiek buvo importuojama iš Rusijos energetinių žaliavų prieš Rusijos visą apimančią invaziją ir kiek yra importuojama dabar, kritimas yra pakankamai ženklus. Lygiai taip pat kaip ir kuriamos alternatyvos, net jeigu nėra tai tiesioginė sankcijų dalis, bet suskystintų dujų terminalai, kurie atidaromi Vokietijoje, ir dujotiekių projektai, kurie vystomi tarp Europos šalių, visa tai taip pat yra siekis, kiek įmanoma, mažiau išlaikyti ryšių su Rusija, net jeigu tai trumpuoju laikotarpiu visai Europos Sąjungai nėra lengvai įgyvendinama, nes tai yra sudėtingi, brangus ir ilgalaikiai projektai. Tai manau, kad jie nesustos, jie galbūt nėra įgyvendinami taip sparčiai, kaip mes norėtume, bet jie siunčia lygiai tą patį signalą. Tai yra, Rusija yra agresorius, Rusija yra visiškai nepatikimas partneris, Putino režimas vykdo imperialistinę politiką, tą beje konstatavo ir Vokietija, ir Prancūzija, ir kitų šalių vadovai, pabrėždami būtent imperializmo terminą, ir ateityje santykių atkūrimas iš esmės yra neįmanomas tol, kol esmingai situacija nesikeis pačioje Rusijoje. Bet vis tiek sumos nemažos išlieka tarpusavio prekybos su Rusija, Baltarusija, kai kuriuose šalise, tranzito buvusiose šalise, ypatingai Europos Sąjungoje, tame tarpe ir Lietuvoje. Kiek naivu tikėtis, kad greitai mes neturėsim visiškai jokių ekonominių santykių, sakykime, ekonominių dabar santykių su Rusija? Visiškai turbūt yra sunkiai gyvendinamas tikslas, akivaizdu, kad jis yra sunkiai realizuotinas ir dėl to ilgalaikiškumo atsisėjimo projektų ir dėl to, kad tai kertasi su atskirų veikėjų interesais ir mes matome labai dažnai, pavyzdžiui, Vengrijos politikus kartojant, kad tai yra nenaudinga, kad reikia daryti išimtis, pavyzdžiui, išimtis dėl naftos įsigijimo iš Rusijos toliau, ypatingai kalbant apie antžeminius to tiekimo būdus, jeigu laivais nebegalime pirkti naftos, tai išimtis yra taikomos kitais būdais. Teigiamai naftai. Akivaizdu, kad tai tikrai nebus paprasta. Dėl to mes ir matome kiekvieną Europos Sąjungos ambasadorių, kiekvieną Europos Sąjungos lyderių susitikimą kaip naują kovą, bet aš manau, neturėtume tose kovose pamesti bendresnio paveikslo. Bendresnis paveikslas yra tas, kad tendencija yra akivaizdi ir įrodo, kad Europos Sąjunga nori ir kryptingai juda link atsisėjimo nuo Rusijos. Jis turbūt nebus niekamet 100%, tai gana sudėtingai realizuojama, bet jisai tikrai apims strategiškai reikšmingus sektorius ir padarys Europos Sąjungą kaip visą organizaciją ateities saugesnė nuo agresorius. O kaip valstybinių požiūrių mes turėtume žvelgti į tuos verslus, kurie, sakykime, dar plėtoja viena ar kita apimtimi verslus su Rusija? Ar tai grinai jų privačių interesų reikalas, ar vis dėlto valstybinis reikalas kokiu nors mastu ir jeigu taip, tai kokiu ir kokia forma?
Žinau, kad be abejo susijęs su valstybių interesais, su bendrų principų laikymus ir juo labiau sankcijų įgyvendinimu, kai tai tiesiogiai apima atskiras verslo šakas arba atskiras prekybos sritis. Bet tuo pačiu negalima pamiršti to labai svarbaus veiksnio, tai yra reputacinio veiksnio. Ir mes matėme, na, apie 1000 bendrovių, tai buvo metų viduryje atlikto tyrimo rezultatas, tarptautinių bendrovių, kurios pasitraukė iš Rusijos ir nebevykdo veiklos šioje šalyje arba tą veiklą, na, labai ženkliai sumažino. Net jeigu tai nebuvo privaloma toms įmonėms dėl įvestų sankcijų, dėl teisinio reglamentavimo ar kitų aplinkybių, kurios nepaliktų jokios kitos išeities. Bet vis tik tai reputacinė žala, nenoras prekiauti su agresoriumi, nenoras rodyti savo investuotojams ar savo prekių ar paslaugų vartotojams, kad yra vystomi tokie ryšiai su agresoriaus režimu, jis yra galbūt net ir dar veiksmingesnė priemonė negu formalus įpareigojimai. Tad aš manau, kad būtent tas visuomenės spaudimas, visuomenės reakcija, vartotojų vertinimas tokių įmonių, kurios galbūt tęsia tą veiklą, jis yra kartais galbūt net skaudesnis skirtis negu formalūs teisiniai dokumentai. Kągi, ačiū labai už pokalbį, laidą Nauja diena. Netrukus tęsime ir šio pokalbio pradžioje. Kalbėjau šiek tiek apie kanapių dekriminalizavimo projektą. Seime jis įstrigo dėl baudžiamojo kodekso nuostatų sprendžiant. Tas projektas gražintas Teisės ir Teisėtvarkos komitetui tobulinti. Apie galimą tolesnį projekto likimą pasikalbėsime su Seimo pirmininko pavaduotojų, Laisvės partijos atstovų Vytautų Mitalų. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.